Sveiki visi, taigi mokiniai jau klausė, kada bus naujas pravažiavimas Tauragėje, tai šiandien mes jį atliksime, kažkiek labiau atkreipsiu dėmesį į pačią sankabą, į tas vietas, kur egzaminų metu važiuoja, tai ilgai nelaukdami ir pradėsim. Tai pajudėdami, aišku, įsitikinam, ar galim atlikinėti, rankinis yra užtrauktas, bet akceleratorių šiek tiek spustelėjus ir sankabą pradedant kelti, jisai atsileidžia automatiškai, turim pėstįjį. Tai teks sustoti ir dėl vieno pėsčiojo, tai matom, jog trumpam tai reikia sankabą prilaikyti ir vėl pamažu galim judėti. Na ir dabar matom užbrūkšniuotą plotą, tai teks, aišku, pasitraukti, įsitikinam, ar nieko nėra. Pasitraukiam ir keičiam pavarą. Dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai nuo rodyklių įsijungiam posūkį, žalias mirksi ir ramiai sustojam. Stabdę, aišku, sustoja laikom, nes, kaip pastebėjau, yra mokinių, kurie nenori laikyti stabdžio. Tai sako, niekur nenuriedės automobilis, bet yra tokių momentų, kada nejučiom jisai pradeda riedėti ir egzaminuotojas sustabdo automobilį ir, aišku, turit kritinę klaidą. Tai va, tai sustojus visur stabdį reikėtų laikyti. Na ir dabar matom, šviesoforas pasikeitė, neskubėdami. Sankabą prilaikom, kad neužgesti, nes benzinas vis tiek jisai nori, kad su pačia sankaba švelniau elgtumėmės. Ir dabar mėgėjomės. Ir kaip matot, sankabos iš karto nenumetu staigiai, nes numetant sankabą, tai aišku bus tikrai negerai. Sankryžoje suksime į dešinę. Įsijungsime antrą pavarą, mūsų pagrindinis. Ir dabar pabandysim atlikti apsisukimą riboto pločio juostoje, nors yra jau įsakymo projektas, kuriame riboto ploto kaip ir nebelieka, bet grįžta saugus pastatymas įkalniai nuokalniai. Tai čia dar yra tik tais projektas, nėra pats įsakymas, bet greitų metu turėtų išeiti pats įsakymas ir neaišku, kiek dar bus pakeitimų nuo to pradinio projekto. Bet tikriausiai riboto ploto nebeliks, o įkalniai nuokalniai grįž pastatymai. Taigi, toliau nedelsiant atliekam pratimą ir, kaip matot, automobilių nėra ir sankabos šiuo atveju pratimą atlikinėjant nepaleisiu, kadangi man reikia automobilį išlaikyti lėtai judantį, kad galėčiau jį valdyti ir jisai važiuotų taip, kaip man reikia, o ne bandyčiau su juo suspėti. Ir, kaip matot, pirmiausia, pasikeičiu pavarą, žvalgaus ir keliu sankabą ir jau kai baigiu, greitis apie 8-9 km per valandą, jau praktiškai sankabą aš galiu pilnai paleidinėti ir jos nebelaikyti. Dabar sankryžoje suksime į dešinę ir šiuo atveju turim stop ženklą, tai aišku jungiu pavarą lauk ir prie linijos sustoju. Toliau nelabai ką matau, pasilenkiu pats į priekį ir lėtai iki sankirtos judu ir gatvę turiu pamatyti tikrai ganėtinai daug, o ne 5 metrus gatvės ir tada sakyti jau, kad nieko nėra. Tai būna mokiniai mato labai trumpą atkarpą ir tuomet pradeda važiuoti drąsiai, o pamato, kad automobilis atvažiuoja ir tada aišku nebėra kur dingti ir arba staigus stabdymas, arba užkiša. Tai bet kuriuo atveju gaunasi kritinė klaida. Dabar prie šviesoforo suksime į dešinę. Tai posūkį čia nerodau kol kas, nes yra aikštelių. Ir nuo paskutinės aikštelės jau pradedu rodyti antrą pavarą, kad nebūtų per greit. Žalias dega, pėsčiųjų neturiu ir galiu drąsiai važiuoti. Dabar priekį matau žalias dega, galiu bėgėtis, bet jis dega jau gana, nežinau kiek, gana ilgai, tai vis pažvelgiu į šviesoforą, žalias tebėra ir važiuoju toliau. Tai reiškia, matydamas, kad žalias dega ir nežinau, kiek laiko jisai degė, tai tokiu atveju tenka pasiekti dažniau šviesoforą, priekį matau yra pėsčiųjų. Ir įsijungiu laisvą, vaikas praėjo, galėčiau važiuoti, bet aš nematau, kas yra už automobilio. Tai tokiu atveju aš dar vis tiek turiu saugotis, nes neaišku, kaip ten toliau. O gal dar vienas ateina iš kairės pusės, tai negaliu būti garantuotas, tai tokiu atveju saugos. Dabar neveikiančioj
sankryžoje, kur mirks šviesoforas, mes apsisuksim. Tai dabar mums reikės, aišku, persirikiuoti, nes apsisukimas galimas iš tos juostos, kuri leidžia į kairę. Tai čia bus aplinkelis, mūsų pagrindinis. Ir įsilendam į sankryžą. Čia vietos tikrai pakanka ir apsisukimą laisvai telpam padaryti. Tai va, ir jokių problemų galim bėgėtis toliau. Ir kaip matot, sankryžą gražiai atleidinėjam, nenumetam iškart. Na ir dabar pėsčiųjų neturim, tai galim toliau važiuoti. Ir greitis yra 46, kameroje rodys šiek tiek mažesnį, kadangi jis rodo pagal navigaciją. Tai bijau suklysti, bet kokie 4-5 kilometrai rodo mažiau. Tai va, visuomet galite perpliusuoti, jeigu žiūrėsit pagal kameros greitį. Atsargiai su sankaba ir dabar paleidžiu. Na, ir toliau bėgėjus, prieki dega raudonas, tai žiūriu, kur galėsiu sustoti. Tai čia vietos užteks, neužstatysiu niekam ir pavarą jungiu lauk, kadangi jau ruošiuos sustojimui. Taip, ir dabar pamažu neskubėdami toliau. Ir dabar sankryžoje suksime į kairę. Įsitikinam, ar nieko nėra. Ir aišku, persirikiuodami dažnai mokiniai pradeda mažinti greitį pirmiausia. Na, mažinti iš tikrųjų pirmiausia nereikėtų. Nes jeigu nieko neketinam praleisti, tai kam mažinti greitį ir versti kitus vairuotojus mus apvažinėti. Tai tokiu atveju reikėtų neskubėti, įsitikinti ir tuomet atlikinėti manevrą, bet nemažinant prieš persirikiavimą greičio, jeigu nėra reikalo. Ir kadangi automobilių yra daugiau, tai išjungiu laisvą pavarą ir laukiu sankabą atleidęs. Matau, kad paskutinis jau yra nebetoli, ruošiuos, žalias dega, sankaba pamažu, šiek tiek akceleratoriaus ir jau paskui skubu, pėsčiųjų nėra. Sankryžoje suksime į kairę. Tai reikia iškart žiūrėti, kuri juosta į kairę. Tai va šita ir turiu likti prie kairės pusės, nuo rodiklių jungiu posūkį. Ir dažna klaida būna tai, kad mokiniai anksti pradeda sukti ir įvažiuoja prieš priešinį, o reikėtų sukti pusę kelio įvažiavus, kad būtų iškart tiesiai į savo juostą. Na ir dabar sankryžoje suksime į kairę. Tai čia jau yra dvi pusės. Stop ženklą turim, tek sustoti. Ir dabar pro namą matosi tikreliai kokie, 3,4 metrai atkarpos. Ir va dabar apie 15 metrų, bet man to neužtenka. Gatvė tuščia ir tuomet galiu, nes gali būti tokių vairuotojų, kurie parvažiuos tikrai ne N50. Ir automatiškai mes jiem užkišim, nematydami geros atkarpos. Dabar reguliuojamoje sankryžoje reikės į kairę. Tai priekį jau matau ženklus, kad į kairę bus kairioji juosta. Tai dabar yra ištisinė ir dažniausiai čia nori per ją persirikiuoti. Tai reikia pakentėti, įsitikinti ar nėra, greičių nemažinant, persirikiuoju, posūkio nerodau. Ir va dabar iš naujo posūkio jungiu, kad nebesuklaidinti kitų vairuotojų. Ir stebiu šviesoforą. Ir kadangi linijos nėra, sustoju taip, kad matyčiau šviesoforą. Svarbiausia nepravažiuoti pro pėsčiųjų perėją ir šviesoforą. Dešiniai pusėje sunkvežimis man užstojo šviesoforą, tai va tik kairiai pusėje liko matyti.
Ir matau, kad žalias, neskubu iš vietos, kad nebūtų gesimo. Ir va dabar bėgėjus, matau atkarpą gana ilgą, galiu važiuoti tiesiai, tai pasikeičiu pavarą, pėsčiųjų nėra ir važiuoju toliau. Tai va, geriausia yra neužsukinėti anksti ir turim raudoną. Na, žalias, pamažu, neskubėdami, sanką prilaikom su šiek tiek akceleratoriaus ir dabar jau. Na ir dabar reguliuojamai sankryžoj suksiu į kairę. Reikėtų vėl pasižiūrėti, nieko nėra, nemažinu greičio, o kai persirikioju, va, tada jau pradedu mažinti ir posūkį, aišku, nepamirštam. Na, dabar raudonas, ten šone raudonas, tai reiškia mes jau turim žalią. Tik tais šviesoforai, kai saulė spigina, yra apdulkėję ir kartais labai jau sunku yra įžiūrėti. Tai visuomet reikia dar pasižiūrėti į šoninį šviesoforą, koks dega, kuris gerai matosi. Tai pagal tą irgi jau galim papildomai orientuotis, kad čia yra duobių, tenka apkabinti duobes. Ir dabar sankryžoj suksim į dešinę. Tai va, kai saulė spigina ir jeigu kažkas yra neaišku, tai geriau nevažiuokit, o pilnai įsitikinkit, ar tikrai dega toks, kokio reikia. Ir dabar pabandysim pastatyti automobilį lygiagrečiai prie kito automobilio. Na ir žiūrim, jeigu šitas automobilis stovi gerai, tai tokiu atveju prie jo ir statom. Jeigu nebūtų galimybės statyti arba būtų kiemai, kaip pavyzdžiui šičia, ir pastatytumėt, tai patys suprantat, kad bus blogai. Ir dabar įsitikinam, kad už galo nieko nebuvo, 45 laipsnių kampas ir parvažiuojam apie 40 cm. Na, kiti, aišku, žiūri, kad galinis ratas kairiosios pusės būtų ant pratimo ribos ir tuomet užsukinėja, o dabar turim lygiagrečiai. Ir dabar šitoj pusėj linijos nematysiu, ieškau šitoj pusėj. Ir prie pusę rato panašiai, kiti orientuojasi po rankenėlės viduriu. Na va, pratimą atlikau ir stovėjimo stabdį įjungiu. Ir kai viskas tvarkoj, toliau atsitraukiu atgal, kadangi priekį vietos tikrai nėra daug. Ir rankinis atsileidžia automatiškai akceleratorius pustelėjus. Na ir dabar išvažiuojam toliau. Dabar sankryžoj suksim į dešinę. Ten toli ir galim bėgėtis. Čia tenka šiek tiek važiuoti ant linijos beveik nuo kliūčių atsitraukus, nes nuo kliūčių vis tiek reikės apie metrą laikyti. Nebent važiuosim labai nedideliu greičiu, bet kadangi iš priekio automobilių nebuvo, tai mums tikslo važiuoti mažu greičiu ir nebuvo. Sankryžoje suksime į kairę. Tai šita vieta yra įkalnė ir joje galima bandyti sužaisti taip, kad jungiamės pirmą pavarą, lėtai judam ir stebim, jeigu yra galimybė iš anksto. Aišku, čia užžaidžiam su sankaba, iš kairės pusės nėra, iš dešinės pusės parvažiuoja taksi. Teks sustoti ir jau taksi, kai nebetoli, vėl ruošiu savo darbus, darau pamažu ir akceleratorius yra reikalingas tam, kad įkalnės stabdis mus, kuris laiko, kad nenuriedėtume atgal, atsileistų ir akceleratoriaus nespaudžiant, jisai laiko mus toliau ir reiškia neleidžia važiuoti ir būna tokių atvejų, kad
kelia sankabą ir užgesta ir nesupranta, kodėl užgeso. Tai būtent įkalnės stabdis ir jam reikalingas yra akceleratorius. Dabar suksim į kairę ir automobilių nėra. Ir čia labai anksti užsukinėjau, iš tikrųjų reikia įlysti labai giliai, kadangi yra stop linija prieš priešinio eismo ilga. Ir dažnai būna, kad per ją pervažiuoja mokiniai. Na ir dabar galim bėgėtis. Na, lygiai 50 turim. Ir aišku, daugiau jau nebegreitinam. Ir dabar turim duoti kelią. Čia teks labai atsargiai. Prieky yra pėsčiųjų perėja. Ir jeigu mes prieš perėją sustojam, tai mes automatiškai visiškai nieko nematom. Tai tenka riedėti lėtai į priekį, labai lėtai pasilenkus ir stebėti. Ir jeigu bus automobilių, teks sustoti, kaip šiuo atveju prie sankirtos. Ir matomumą dabar jau turim. Ir iškart važiuojam toliau. Teks pasitraukti. Ir grįžti atgal. Labai tingi visi žvalgytis, o iš tikrųjų reikia žvalgytis ir žinoti, ar tas automobilis galbūt jisai pajudės, mes nesam garantuoti. Tai va, tokių nenumatytų atvejų gali pasitaikyti ir turim žinoti, ar jį pilnai apvažiavom. Ir dabar į dešinę suksim. Čia vėlgi lėtai teks privažinėti. Ir turim veidrodį priekį, kuris rodo, kad automobilių nėra. Ir tokiais veidrodžiais, aišku, yra patogu naudotis, kadangi matom iš anksto, ar yra atvažiuojančių ar nėra. Na ir dabar pastatysim automobilį įkalniai saugiai. Ir sustojam, kad nebūtų ištisinės, nebūtų kiemų. Ir pasižiūrim į veidrodėlį, kokiu daugmaž atstumu esam, kad nebūtų labai didelis. Na va, sustojam, išjungiam laisvą, užsitraukiam stovėjimo stabdį ir dabar vairą sukam taip. Jeigu yra su borteliu, suksim į kairę pusę tam, kad priekiniai ratai įsiremtų į bortelį. O jeigu bortelio nebūtų, tai suksim į dešinę tam, kad automobilis, jeigu riedės, jisai riedėtų į griovį, o ne į važiuojamąją dalį. Tai šiuo atveju vairas yra sukamas į kairę. Ir aišku, pilnai atliekant pratimą yra išjungiamas variklis ir įjungiama pirma pavara tam, kad neleistų dar papildomai riedėti. Tai šiuo atveju negesinsim, nes atsijungs registratoriaus kamera ir dabar reiks pajudėti. Tai su elektriniu rankiniu labai patogis atsileis automatiškai, įsitikinam ar nėra, tai vat sankaba keliu pamažu ir jeigu akceleratoriaus nespaudžiu, tai vat rankinis jisai nepasileidžia ir tupėsi. Tai reiškia, man neleidžia važiuoti, automobilis dreba, bet sankabos nenumetu, tai aš tokiu atveju žinau, kad manęs neleidžia važiuoti. Tai reiškia, aš šiek tiek akceleratoriaus pasispaudžiu ir va rankinis iškart pajutau atsileido. Nieko nėra ir nuvažiu. Ir sankabą paleidžiu tik tada, kai jau turiu apie 9-10 km/h greitį įkalniai. Kitu atveju numetus staigiai arba sutrūkčios automobilis arba užges. Ir dabar turiu stop ženklą. Tai sustosim. Kaip ir sakiau, šito pratimo šiai dienai dar atlikinėti egzaminę nereikia, bet ko gero, negarantuoju 100%, bet kai bus įsakymas, tai atsiras vėlgi įkalnė nuokalnė ir nebeliks apsukimo riboto pločio juostoje naudojant atbulinę pavarą, tai kaip susukinėdavom gatvėj. Logiškas sprendimas, kadangi tas apsukinėjimas, aš jau seniai sakiau, kad yra kitų eismo dalyvių trukdymas, o naudos iš jo praktiškai nėra jokios. Na ir dabar teks atsargiai iš dešinės ir važiuojam toliau.
suksime į dešinę. Tiek sustoti prie stop linijos. Čia ženklai 30 ir labai aukštai pastatyti ir arti prie pačios sankryžos. Tai praktiškai, o dabar įsukus į gatvę, jokio ženklo nematyti. Tai jeigu iš anksto nepasižiūri, tai praktiškai ir nežinai, koks ženklas ir kokiu greičiu važiuoti. Ir čia aišku būna, kad dažnai viršija greitį. Vingis į dešinę atbulinė eiga, tai aišku jisai liks šitas pratimas, nes, tikrai yra atveju, kada jį galima naudoti, tai patiems į kiemą įsistuminėjant. Tai įsitikinau, ar nieko nėra. Ir palei dešinę pusę, išlaikydamas nedidesnį kaip 1 metro atstumą. Ir sau ramiai įvažiuosim. Vis pasižiūrim, ar niekas neatvažiuoja, ar gera trajektorija važiuojam. Ir aišku, svarbiausia, neskubėti ir valdyti automobilį taip, kaip jums reikia, o ne važiuoti greitai ir nespėti valdyti, o jisai lekia, kur jam reikia. Na va, ir dabar išvažiuosim į kairę pusę. Ir reikėtų neužmiršti, kad mes tebesam toj pačioj gatvėj, kur greitis yra ribotas. Tai reiškia, greičiau kaip 30 važiuoti šiuo atveju negalim. Tai sankryžoj suksim į kairę. Teks sustoti prie linijos. Ir iš dešinės nėra. Įvažiavus pusę sankryžos, užsukam vairą ir greitėjam. Laiku įsibėgėjus ir nedidelės atkarpose tikrai galima ir su 4 pavarą pavažiuoti, tai sankryžoje šiuo atveju suksim į kairę. Na ir dabar neskubėdami pamažu iš dešinės pusės automobilių nėra, pusės sankryžos įvažiuojam ir va dabar galim pakeisti pavarą, kai vairo nesukam tuo metu, bet jeigu vairą sukam, pavaros keisti aišku mes negalim. Ir ženklas 40 buvo, tai iki 40 galim įsibėgėti. Suksim. Tai vėl, jeigu yra galimybė, stojam prieš perėją ir va, šiuo atveju aš matomumą turiu, tai ant perėjos jau nestoju. Bet jeigu aš matomumo neturiu, man pasirinkimo kito ir nėra. Arba stovėti ir nieko nematyti, arba važiuoti prie sankirtos ir matyti ir toliau judėti. Greičio, nes įvažiavus jokių papildomų ženklų nebuvo greičio ribojimo. Na ir dabar greitis 45, 47, tai netoli 50, tokį greitį panašiai ir išlaikysim. Tai bus įdomu projektą paskaityti, nes vertinimo aprašo tai bus ir per lėto važiavimo šiokie tokie pasikeitimai, kai greitis daugiau kaip 50 bus iki 20, jeigu važiuojat mažiau, tai dar nebus kritinė klaida, bet daugiau kaip 20 jau važiuojant mažiau bus kritinė klaida, o jeigu greitis iki 50, tai reiškia pagrinde gyvenvietėse, tai tokiu atveju lieka tas pats 15. Na, reiškia užmiestį arba esant didesniam greičiui negu 50, šiek tiek ta tolerancija padidėja. Na, mokinio naudai tai yra gerai. Tai tokių keli tokie įdomesni niuansai. Ir dar mačiau kelias įdomias vietas, tai kituose video papasakosiu apie
kaimą, jeigu tikrai liks tai, kas ten parašyta, tai bus įdomu pamatyti, kaip vertins kituose miestuose pagal tai, kas parašyta. Tai laukiam, kada išeis tas naujas įsakymas dėl vertinimo aprašo egzaminuose. Vieną klausimą iš 20 klausimų papildys. Didžioji dalis lieka tie patys, tik tais apie šviesų reguliavimą. Būtent kaip yra reguliuojamos šviesos, reiks paaiškinti būtent jų aukštis. Tai dar kol kas nesakau, kad tai reikės daryti, tik sakau, kad bus ko gero atnaujinta ir jeigu nieko papildomai neištrins, pastabų negaus, tai bus tik vienas klausimas papildytas, o visi kiti 20 klausimų liks tie patys. Ir dabar mes sankryžoje važiuosim tiesiai. Tai iškart žiūrim, kas vyksta gale ir nemažindami greičio, jeigu nieko nežadam praleisti, persirikiuojam ir šviesoforas mirks. Tai va tokiu atveju jau viskas. Na, sustojam prie linijos. Ir žiūrim, kaip čia viskas, kada mums paleis važiuoti. Ir dar nuvažiuosim į vieną vietą apsisukti, kur tikrai nepažeidžiant taisyklių, apsisukti yra praktiškai neįmanoma. O taisyklių pažeidimas toks, kad teks arba atsitraukinėti sankryžos vidury, kas tikrai nėra saugu, arba lipti per ištisinę liniją. Ir dabar turim 60 greitį, turim sankryžą, nuo sankryžos lieka 50 greitis ir toliau turim vėl 60 greitį. Tai va dabar jau galim važiuoti 60 greičiau. Ir priekį matom ženklas pagrindinis kelias, bet už medžio jau iškart išlenda, kad toliau bus vėl 60. Viskas tvarkoj, galim važiuoti 60 greičiau. Ir vėl toliau 60 greitis. Tuomet priekį matom dar vieną sankryžą, irgi bus 60 greitis. Ir dabar sankryža, bet 60 ženklo nebėra. Tai reiškia, nuo šitos vietos lieka 50. Ir būna dažnai mokiniai, jie kaip važiavo 60, taip ir važiuoja toliau 60. Ir dabar sankryžoje apsisuksim. Seniau čia egzamino metu apsisukinėdavo, bet padarė sankryžos rekonstrukciją. Ir pabandysim apsisukti šitoj sankryžoje. Tai dabar iš priekio automobilį prasileidžiam ir užimu praktiškai visą sankryžą vienas. Ir dabar apsisukinėdamas, kaip matot, aš arba turiu lipti per ištisinę liniją ir saugaus iš galo, nėra, arba sankryžos vidury turiu sustoti ir trauktis atgal tam, kad nepervažiuoti tuos ištisinės linijos apsisukdamas. Tai kaip galvojat, jeigu bus daug automobilių ir atvažiuos iš galo, ar turėčiau kaip pasielgti tokioj vietoj, jeigu reikės apsisukti. Tai va, tokia diskusinė vieta,
bet yra kaip yra. Tai šiai dienai tiek, pagrindą parodžiau su pačia tą sankabą, paaiškinau, šiek tiek apšviečiau, kas bus į priekį būtent dėl aprašo keitimo paties vertinimo egzamine. Tai lauksim, kada jį patvirtins ir žiūrėsim galutinis, koks jo rezultatas bus.